Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai ir ačiū, kad esate kartu su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga. Jubilės Šeškus su kamuoliu, jis mėgsta žaisti nugarą prieš Arturas Žagaras nėra pražangos ten, pas Latvijas iki galo ir 2+1. Vertiškai ir racionaliai sukomplektuota, subalansuota komanda. Edvinas Šeškus balansuoja, ateina pagerinti tolimus metimus. Dar vieną kamuolį nusiima jonaviečiai, Jeffas Garatas. Vidurio puolėjas iš Brazilijos, 2 m 14 cm ūgio bokštas. Čia 3 taškus. Įsodį iš Marcikevičių, atmeta kamuolį ir kaip puikiai sukomunikuoja. Reišmontas ir klysta Jonava, Nevėžis greitame puolime iš viršaus kalą kamuolį. Jau ten Vytas Šulskis, Vičkauskis turi ūgio pradėšimą. Nevengia ir su teisėjais daug ir aršiai padiskutuoti Petrauskas, o čia puikus. O žaidžiam tai Lietuvoj. Olinskas praktiškai susirana. Tai dabar visi masi darbų ir Vuskičius ginasi puikiai. Tarsi prasileido jau varžovą arčiau krepčio, tačiau neprarado gynybinių pozicijų ir pats baiminasi dėl savo sveikatos ir tai nepadeda jam atrodyti gerai. Ypač puolime gali gintis net ir prieš Nevėžio sunku krašto polėje, fiziškai atrodo panašiai. Greit Berenai kitą aikštelės pusę jonaviečiai, fantastiškas žaidimas dabar prasidėjo. Nebesikeikia, galba tik tai rimtai. Dualas reidas per visą aikštelę, baigėsi 2 taškais su pradžiu. Žiūrėjo dualai tiesiai į akis, atsitraukęs per 3 metrus ir tiesiog akimis kvietė mesti 3 taškį. Dualą pagundai neatsispyrė. Ir plus 13 turi jonaviečiai. Labrinovičius. Į būrį žaidėjų veržiasi. Laksos metimas iš kiek arčiau krepčio. Gerai vaikšto kamuolys Jonavos ekipos atakoje. Martinas Laksa. Valinskas. Tai toks akrobatinis metimas ir 2 taškai. Žaidėjų komentarus. Arba tiksliau vieno iš žaidėjų ir trenerio komentarą.